to me. Your poison letter, your telegram. Buvo gilus sniegas. Mano naginė smuko nuo kojų. Keletą kartų. Turėtų būti didesnis gėris didesnį žmonių dalį ir sako, kad vis dėlto žmogus iš prigimties turėtų pasirinkti. Parent, and that then suddenly having two young girls on your own actually ended my. Ir iš tikrųjų visai neblogai, nebe vien tik tai harmonikom groja lietuviai. Valstybių sostinės. 1899 metais gimė Pranas Skardžius, lietuvių kalbininkas, lietuvių kalbos draugijos. Sese, budėk. Vis budžiu. Laida. Nustumino galvo šiltą skarą ir giliai alsuoja kvapniu oru.